Jo, čia tai kalorijų dozė. Šokas dėlis. Bet čia įdomi ir dešra ir... Aš prie dešra čia ryzo. Beikonas. Amerikiečiai blinai būna taip. Jo. Klevus ir kas šoninė. Skanos. Tau ir. Jo, kaip aš sakiau Sauliui, kad turbūt jau šitos kelionės metu skanio nelabai, aš kur ir bevalgysiu. Bet kiekvienas jie tą patį batoną valgė visą. Jo, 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 tas pats batonas. Bet jau žinai. Galvoj, ne kažko kito, paskui tos skrandys nepriims. Ja, čia žinai, kaip tik va, ten su draugais čia atinau, čia turbūt neįmanoma gauti kokių šašlykų Norvegijai. Pietuose, žinau, gausi. Pietuose gausi? Yra lietuvių maravose visokių žygėlių, kas, aš kažko. Bet šį patys va Norvegai padarytum šašlykus valgytų? Valgytų, bet jie kitaip valgo. Jie valgo tą karbonadą. Pas jos karbonadas, kaip pas mus, vadinės kotletas. Kotletar. Jo. Atvirčiai taip gaunasi. Aš visą tai maišydavosi, kai koks bufetarė. Ir jie ant grilio grilinai visada. Kiaulienos sprandinė. Dažniausiai skaulinai būna. Susipiausia šaldyta. Visur visos šaldytos jos padatuose pilna pirkti. Kana nebrangyti. Tai jie tiesiog darosi hamburgerius. Hamburgerius irgi labai mėgsta. Visas jis grilio sezonas pas jos. Jo, jo. Labai ypatingai. Jie pamiešia ant grilio. Man keista, kad va Lietuvoje, žinai, kažkaip nepritampa. Aš realiai, nu čia fainai, žinai, išeini va į gamtą, tą grilį įsitraukia Lietuvoje, tai čia vienetai, kurie pasiema grilį ten į paplūdimį ar dar kur. Jo, domėtis asociaciją irgi ten auga stipri gana, tai nes noriu pirkti savo grilį keramikinį. Ne, tai tas, tai jo, bet va, kad taip va į gamtą, žinai, tų juk yra tų vienkartinių griliukų tokių pasimti. Bet Lietuvoje kažkaip neprilimpa, va tai va, išėti kažkaip. Vėliau tie šešlikai visur. Na jo. Nu ir ką, laisvadienis baigėsi, bet dar pramogos nesibaigė. Saulius sakė parodyti savo viščiukų fermą. Beda maistą viščiukams. Jo. O po to viščiukai ant pjovimo, ne? Ne, kiaušinės įmau. Kiaušiniai? Jo. Nice. Tai aš kiaušinį jau nepaimsiu. Man užtenka savo du turėti. Čia dvigų apsauga nuo šimų. Čia. Border collie. Jie... Jama, jeigu žinai, apsileidusi, jis įsitreniruoja į tave. Aha. Protingi šunis. Dūlė. Geras. Va, ateina. Labas, labas. Penki yra. Penki šunys? O. Tokie geriečiai. Geriečiai, visiškai. Patį pramkį tikrinėsiu. Šitas jau senukas. Pamatysi, kokie višas daboja iš karto. Daboja? Myli. Prižiūrė, nežinau jau. Žiūrėk, nu tai pamato iš karto. A-a. Ir žiūrėk, iš ne. Žiūri, kad vietai būtų. Žiūri, kad vietai. Jei iškart matai apsipa su vaiko kažkaip. A-a. Tai yra avis rinkinės, tai šunis, tai viskas. Šunis iš jūsų pusių varo avis iš šonų ir žmogus eina iš galvo. Ant avių tai reikia šunim proto, kad suvoktų. Trys. Pasiūliau, kad maistą tieksiu. Aha. Niekama, jas įtiko. Labai smagu iš karto pasidarė. Nebe iš šiukšlių dėžę maistas, o į fermą keliau. Žodžiu, gavai ekstra karmos taškų iš Norvegų. Vėl kažkoje naujovė, vėl įdaviau gerti pasidarė. Nu, gentle. Mūsų vienodį ūgį, tai tas gerai. Gali lengvesnį bėgį įsijung. Nu, žiūrim. O, vaikeli.
Čil! Čil! Kaune būčiau už mėnesį. Net rankos vibruoja, nes pripratusias prie krūvio, prie sunkaus vairo. Kaip žolėpė, eina tiesiai ir nuskabo visą aukštesnį. Ir nuskabo, ne? Ja, visą aukštesnį. Dalinai. Nu kaip? Svoris jau, nuo kalno tai labai gerai bėgėti. Saulius, keliautojas, grįžta į Kauną. Jo, su daiktais yra kai keliauti. Nežinau, dar didesnė pagarba iš karto, bet su daiktų keliauju į tokį. Jo, ir dar kartais kitus linki. Ir viskas atstoti jau sunkiau, žiniai. Nu. Ne kaip su šrutašiuku. Nors tavo prastokį stabdžių galiniai. Reik pasireguliuoti. Būtum pasakęs, būčiau sureguliavęs vakar. Ačiū, kad aplankėjai. Jo, žiūrėjau, smagu šiai buvo. Magas, 3 dienos gavosi, taip pilnos. Nu, jo. Naktis 3 dienos. Jo, jo. Smagu, smagu. Kada grįžti į Kauną? Į Kauną grįžtų spalio kokią 5 dieną. Tai aš kažkur Europoje malsios. Aš į Kiprą išvirotą. Iš karto, kai grįžti, ne? Visada. Aha. Ir paskui kaip pabiškiai visi važiuoju Lietuvoje darbas. Tai, susimatysim Lietuvoje. Jo, geros kelionės, gerai. Jo, dėkui, dėkui. Dėkui už maistą, čia bus bomba. Žiauriai smagiai. Nu, aišku, žvejybai nepavyko, bet ką. Lemu, čia talentas pas savo nepavyko. Nu, žinai, reikia ir tokį talentą turėti. Jo, reikia turėti. Matai, visur negali sėktis. Jo, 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 nu kažkur turi, žinai. Kažkai būti, jo. Negali būti pirmas. Visur. Ką toks iššūkis dar pagaužiu. Jo, jo, dar. Ką? Jo. Minu į darbą. Iki. Tai skubai darbą jau. Jo. Aš irgi jau skubu, labai užsivėrinom. Dar iki tų viščiukų pavažiavom. Nu greitai dabar einam kavos. Ne, ne, jokios kavos. Sakė, duonos turi, tai aš... Greitai. Aš jau pridėjau. Žinokit, nežinau, kiek tilps. Tai va, aš tau viską sudėjau, dabar rinkis ką nors. Okei, tuoj, palaukit. Ir dar truputį gavau vaišių čia iš lietuvaičių gyvenančių, tai viskas. Dviratis jau maksimaliai pakrautas, visokiom hamburgerių čia mos man kaip ir sumuštinį padarė Saulis, bet ten vos ne hamburgeriai, visokių duonelių. Tai žiauriai smagi viešnagė buvo, daug vaišių, bet viskam ateina galas ir... Dabar į pietų Norvegiją. Dabar atvykau ant tilto Solstraumeno, taip atrodo vadinasi. Ir čianais yra pati stipriausia srovė žemėje, pasaulyje. Tai šiuo metu vandenynas kyla ir vandens srovė eina į šitą pusę, į fjordą. Po 6 valandų, kas 6 valandas leidžiasi, tai po to iš fjordo eis didžiulę vandens srovė į vandenyną, į jūrą tiksliau.
Ir čia yra viena taip kaip labiau pagarsėjusi liūdnesnė vieta savižudybėm, nes vanduo įtraukia tave po apačią. Ir kaip Saulius sakė, čia yra keli lygiai vandens. Gylio keli lygiai. Ir pirma 30, 60 ir po to eina link 100, dar giliau. Ir tu neturi jokios galimybės pasipriešinti ir tiesiog paskęsti. Tai čia ne vienas yra nusižudęs, tai nežinau, ar jie šoka nuo tilto, bet tiksliau, manau, jie nuo tų akmenų iššoka į vandenį ir leidžiasi įtraukiami į srovę. Bet stipriausia srovė būnant pikinio laiko, tai yra 6 arba 12 valanda. Tai, pavyzdžiui, dabar yra jau 8 vakaro, tai aprimusi srovė, mažesni sukuriai. Bet 6 būna pats pikas, tai kada galėčiau dabar išvysti didžiausią piką, tai būtų 12 valanda nakties arba 6 ryto. Bet aš dar šiandien planuoju pavažiuoti, tai jau piko nepamatysiu. Bet vis tiek atrodo tikrai įspūdingai.